Sveiki visi, čia Makarijal T ir kaip metomės vėl žaidžiame savo Minecraft feedbacko mapę, Minecraftą. Ok, tai dabar ką tik aš išmiegojau, kad dabar ką tik atsirado, nu nesirado, atėjo rytis. Ir aš kažkaip galvojau, kad čia bus mobų arba zombių arba kažko, bet aš jų net kažko nematau. Čia labai keista. Arba čia su šeidrys, man labai atrodo, kad tams buvo, nežinau. Ai va, yra. Bet šitas mano smaito ne... Nu, jam mano smaitas nieko gero nedaro. Au, oh, shit! Kodėl jis įsprogo, kai aš patsitraukiu tą tolį, kad... Nu jo. Reik dar pavalgyti, dabar reikės dar užsišyti šitą skylę. Tai va, dabar žiūrėkit. Ir žodžiu, atsiprašau, jeigu girdit pašalinius garsus, nes prie mano lango dabar važinėja traktorius, pjauna žolę. Taip kad jo, iš karto sorry. Ir ok, dabar reikia užpildyti šitą skylę. Nes dabar po pat mano lango važiuoja. Nežinau, jum girdisi, bet man tai džiauriai. Ok, tai dabar užpildom šitą skylį, ten mačiau dadų kryperius. Aš nežinau, gal juos ir užmušiu, nes vėliau jie gali man pakenkti, o aš to nenoriu. Tai dabar suvalgom morgas, pala, kur tie kryperiai dingo? Aš čia juos mačiau, jūs turbūt irgi matyt. Jei netikėt, atsisukit, gal tikrai jie čia buvo. Bet kur jie dingo, tai neįsivaizduoju. Ok, reik dabar šitą skylę taisyt. Tarkim, taip. Ir taip, oh shit. O jei, einu namo, pasimsiu dirtą, nes aš nenoriu čia palikti tokią skylę didelę. Jo, reikia dirtą. Ir dar vienas dalykas, tai mums reikia maisto. Nes kaip matau, mums tikrai dabar mažai morkų turim, nu žodžiu, savo inventoriui. Taip kad jo, dabar nusirinkam šitas morkas iš čia. Ir atsisodinsim, aišku, atgal. Nu, žinot, kaip reikia nurinkti derlių. Aš dabar tiesiog kažką šnekėjau, kad jum netaip girdėtųsi tas traktorius, kuris, žodžiu, vos man į langą neatsitrenkė, vos neįvažiavo į mano balkoną. Jo. Ir jisai, man atrodo, tu įsuksis atgal, taip kad žinokit, mes šiandien prastai gyvensim. Kustum per kalnus, suskilę. Ok. Gerai, čia nėra. Ok, dabar žiūrėkit, atsodinam. Ir, nu, žodžiu, čia viskas greitai vyksta. Javų nerinksiu, nes ir taip man atrodo aš jų turiu daug, tai aš jų nenaudoju, nežinau kodėl. Na, tai buvo nemaitinsimės morkom, dar vėliau galėsiu pasisodinti bulvių ar kažko tokio. Ok, tai dabar pradžiai morkos. Kiek čia man jų reikės prisodinti? Au, oh. Nu, normaliai iš tikrųjų prisiskinėm, užseks jau vėl kažkiek laiko mum jų. Tai va. Ok, turim. Tai atsisodinę morkas, šitus javus reikia galėčiau nurinkti, bet vėliau. Dabar čia labai laiką gaišta. Gerai. Morkas pasidėm ten kokį staką, ne, du stakus ir pasiliksiu kol kas šitą. Arba pasimsiu dar šitą. Ir ok, tegul ten viskas būna. Dar šitą pasidėm. Ir šitą pasidėdu, ir šitą. O visą kitą čia reikia sudėti čia, bet man pirmiausia dabar reikia, kaip ir pasakęs, dabar statyti šitą va didelį dalyką, kuris labai gražiai atrodo prieš tos saulės. Jau. Ok, dabar žiūrėkit. Šitą dirtą, kam čia jisai padėtas, nesivizduoju. Gerai, iš priekio viskas tipo sutvarkyta, ne? Nu, čia glass paint gal kokius uždėsiu ar kažką vėliau. O dabar šonai. Jo, šonuose tikrai bus darbo. Tai gal pradedam, sakyčiau, dabar? Gerai, dabar reikia mums pirmiausia workbench'ą čia kur nors arti pasidėti, pavyzdžiui, štai čia. Ir dabar mes prisigaminsim daug, daug laiptų, nes mums jų tikrai reikės daug. Na, dar tarkim šitą pusės tako iškraftinsiu į laiptus. Ir dabar, man atrodo, čia reikės nusikast. Nu gerai, nusikasim iki... Vapšie, gal nors ne. Kaip čia dar padarius? Nu šiaip jo, reikia taip daryti, ką padarysi. Čia... What the fuck, man pasivaideno teletabis. Oh my gosh. Žodžiu... Keista. Šiandien keista. Man bent jau. Kažkokios nesąmonės vyksta. Creeperiai, teletabai, vaidenas. Žodžiu... Reik mažiau gerti, ne? Nu jo. Dabar... Vėl traktorius važiuoja pro pat langą. Jo. Ką tik pravažiavo. Jis ten atsitrenkė į medį, man atrodo. Nu, tai tegu mes jį tuom ir paliksim. Dabar, žodžiu, reikia šičia dirbt. Ok, šičia
Padarom tap. Ir sudėdam štus. Atidarytas langas ir dabar žolės smirda grinai. Grinai žolės kvapas. Jo. Gerai. Kasam. Nes kaip matau, čia mes labiau susikoncentruoju, nu bent jau aš labiau susikoncentruoju tą traktorių negu iš tuos darbus ir man reikia kastuvo naujo. Planetų čia šito. Kaip jisai vadinasi? Gelžgalis. Geležis. Vat. Gerai, pala, geležies čia turim. Vien, nu du pasiėmam, du kastuvai išeis, nors ne, pagaliukų tik neturiu. Nu, tebūnėje vienas kastuvėlis, dar čia atsargiai turėsiu vieną pas save pasidėjęs, kad nu, pavyzdžiui, ten yragi workbenchų daug pridėta, tai pasidarysiu šakų, šitų pagalių ir nu, tada susikraftinsiu va tokį, kaip dabar turiu. Ir man reikia čia viską nukast, padaryti tokį didelį kubiką. Nu, tipo, žemę nukast. Ir jo, kas tikrai reikės ilgokai, taip kad manau gal reikės pagreitint, bet kol kas dar ne. Kol kas dar turim nervų, taip kad dar geriau negreitinkim, ane? Palaukėsit, ane? A ne, ne. Nu gal. Dabar visų pirma, tai man reikia nukas. Nu šiaip tai čia nedaug reikės kas, nes va mato tokio dydžio. Ir čia va tikrai šitas viršus labai išaugęs į viršų. Neišaugęs, kaip gali žemės kažkokios augti. Kaip čia pasakius. Nežinau, tiesiog aukštos, aukštos kalnas, čia kažkoks buvo, va, kylantis į kalną, todėl šitoj pusėje aukščiau, ir kaip matot, čia mums tikrai nereikės tiek daug kas, kiek jūs galvojat. Aišku, reikės daug kas, bet ne tiek daug, kiek galvojat. Ok, dabar aš tiesiog praskipinsiu, neprasuksiu, nu, nepagreitinsiu, o prasuksiu, va, tai va. Kai aš grįšiu, viskas jau bus nukasta, taip kad 3, 2, 1, aš man manęs nėra. Ir 3, 2, 1, aš vėl esu. Ok, tai dabar mums dar trukdo šitį biškutį. Nu, šitas kažkoks tai keistas. Ką žinau, kažkoks tai vamzdis, o čia kažkas. Bet mes jį nugriausim. Čia plačia, šitą galima greuti, tikiuosi. Oh shit, užtvindysiu patalpas. Oh my gosh, palikit patalpas. Tik čia, apa. Yra iš šito, reiškia, reikia negriauti, reikia kažkaip. Va. Čia toksai, ok, viskas aišku, palauk, kam čia šito reikia. Man čia nesimetriškai pato. Gerai, tai čia bus toksai, nu padarysiu aš čia gražiai vėliau, dabar šitą reikia tvarkyti. Norėčiau efficiency, šito, kirvio. Tada greičiau čia dirbčiau su šitų medžių, nes vis tik medžio aš daug, nu daug ką darau su medžių, taip kad efficiency kirvis tikrai praverstų. Ok, tai dabar reikia daryti šonus, ne, jau pradėti bent jau. Tai tada pradedam nuo šito šono ir čia taip šokinėjam kaip varlė arba kažkoks žuikis, trušis, zajec, maladic, ok. Kita irgi pusė taip pačiai. Aš darysiu taip iš karto abi dvi pusės, kad ne, po to nereikėtų ten man, nu, kad nesusimaišyčiau ir kad nereikėtų po to kopijuoti ten vieną nuo kitos, tipo. Jo, kažkas tokio. Ir šičia šiaip nereikėjo aš to dėti. Čia reikia, kas čia buvo, atrodo lyg du nukirtau. Šičia reikia dėti taip. O čia visur taip sudėta, ne? Čia sudėta. Nu, reiškia viskas, o man ladėti dabar gerai yra. Gerai. Antras aukštas, kaip man dabar daryti taip antrą aukštą? Ai, bendriau tada nuo šitos pusės reikia daryti. Praeidam taip. Dabar vėl traktorius važiuoja, maladėts, ir darom va tai va visur. Jo, traktorius vietoj fono muzikos pas manęs. Jo. Šiaip čia lengva taip daryti, kaip matau kažkodėl. Nu, va čia tai jau bus, gali būti sunku, nors nelabai. Gerai, einu miegoti, nes čia kaip mato tamsu. Tai jo, gali būti problemų po to su mobais ir visokie creeperiai sprogdins ten mane, ne tik mane, o ir mano statinius labai gražius. Gražesnių gal nėra. Tai va, geriau saugotis. Ok, tai dabar vėl grįžtam prie savo šitos fermos statybų. Ir tą kitą pusę taip pat reikia padaryti taip. Bet pirmiausia, man atrodo, man pritruks šiek tiek
kas čia buvo, o žiūrėkit čia kai saulė prašišviečia keurai šitus, normaliai. Ok, tu man dar reikės biškutį biškutuką laiptų. Taip kad pasikraftinam laiptų. Va taip. Ir dabar mes tos laiptus panaudosim. Pradėkim nuo čia. Taip, ir dabar, nu, pradžiai dar galim tai vavaryti. Gal kažkiek greičiau tai bus. Nu, ir dabar jau reikia šitaip, nes kitos išeities nėra. O, pataikiau. Vat. O, čia galima taip, kaip matau. O, čia daug greičiau taip. Ok. Dabar toliau reikia iš medžio tokias kaip ir... formas keistas padaryt. Tai manau, taip ir padarysim, a ne? Ok. Bėgam link kitą pusę. Ir dabar man dar reikės kažkokį įlipimą sugalvot, nes... O, bendriau per galą įlipsim. Bent jau kol kas. Vėliau tai čia gal vis tiek reikės kažkokio įėjimo ar kažko, kad ar į antrą aukštą ten pakliūt, kad jeigu kas kol sutvarkyti ar panašiai. Tai va. Gerai, pala, trečias šitas turi būt kaip? Paprastai cobblestone'us, a ne? Nu gerai, paprastai cobblestone'us, bet dariau pala. Jeigu čia paprastai cobblestone'us, tai nu per vidurį turi būt kažkokie langai ar kažkas, nors... Pala, pala, čia galima dar kažką geriau sugalvot. Nors negalima. Darom paprastai cobblestone'ą. Ups, čia biškį pafeilinau, soriukas. Ir kitoj pusėj tą patį. Žodžiu, tikrai atsiprašau už tuos traktorio garsus, bet... Na, aš iš tikrųjų nežinau, ar jie gerai girdisi jum, bet... Jeigu girdisi, tai tikrai atsiprašau. Jo. Nes aš pats kalbėti negaliu prie tokių garsų. Bent jau gerai, kad jisai pravažiuoja ir biškį nutylsta. Ok, toliau trečias jau mediniai laiptai eina. Ok, jei mediniai, tai mediniai. Turiu medinių laiptų dar biškį? Jau, turiu. Nu, tai jei turiu, tai labai puiku. Ok, tai dabar pradėkime nuo tos pusės. Tep, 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 tep. Ir... O, kaip aš čia pastačiau, būdamas tame bloke tuo metu. Gerai, pala, dabar reikia kažką sugalvot, kad čia nors bendriau pastatysiu, aš čia viską normaliai. Oi, va tai va galima. Nepataikau, o, pataikau, pataikau. Čia labai reikia empatį kampą kažkaip. Kas čia man trukdo? Taip. O, šit, palagino. Wow, my gosh, kaip palagino. Ok, viskas baigė. Ir, nu, šit čia. Nu, gerai, da vaiksiu taip. Vapšiai šitaip gal dar lengviau būt buvę. Opa. Ir dabar kitoj pusė tą patį, bet pirmiausia, mums reikia susirast workbench'ą ir pasikraftint daugiau laiptų. O, workbench'as čia. Gerai, kai aš jų visur prisidėjau, tai dabar niekada netrūksta. Vat tep. Dabar čia reikia užsilipt. Ir padaryt gražiai. Nu, tada nuo tos pusės. Ir, ok, dabar, žodžiu, jums gali būti net neįdomu žiūrėti, kaip pastatau, nes statymas, na, kai statai, aš nemoku komentuot, vat, to dalyko daryti tikrai, kad nemoku. O jeigu kažką kitą, nu, tai, tada randu apie ką pašnekėti, nes, kai statau, tai va, dedu šitą čia, dedu taip, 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 kai, max, power, ok, dabar žiūrėkit, viskas čia labai gražiai kol kas gaunasi. Ok, pala. Man reikės padaryti čia kažkokius langus ar kažką, kad ir atstovant tą. Dabar reikia sugalvot, pala. Turiu paprastas medienas, gerai, puiku, perfekt. Jeigu ką, aš tą paprastą medieną galiu užkelti lygi kokio aukščio. Lygi pat viršaus, reiškiasi 3, ok. Tada gerai. Pradėsim, nu, tarkim, žiūrėkit. Padarysim šį čia 1, 2, 3. Tada šį čia irgi 2. Nu, šį čia 1, 2, 3. Ir tada tiesiog sujungsim ir padarysim vėliau tokį kaip ir langą. Nu ir matysim šiek tiek savo redstone'o. O gal reikėjo aukščiau daryti? Bus gerai ir taip. Nenukentėjo nieks taip, kad... Jo, gerai. Kaip čia užlipt? Pro čia, pala, čia reik parkūrint. Ui, palagino. Dabar parkūrinam. Shit, šūdą padarėjau, kaip dabar išlipt, nu žodžiu. Pasidarom taip, ir taip, nulipam,
Nu, čia pasilengvinam savo parkūrą. Ok. Dabar pla... Ai, nu, norėjau už toj pusį daryti šitą. Tai ir padarysim. Tep, tep, tep. Ir šičia tep, tep, tep. Sujungiam viršum. Tep. Ir dabar reikia žiūrėti. Nu, gerai, nukrisiu. Reikia pavalgyti. Ui, nevorg. Nu, aš viską įvalgo, man workbenchai maišos ir aš ant jo paspaudžiu. Ok. Dabar reikia rastus sudėti. O po to vėl akmeniniai laiptai eina. O akmeninių laiptų mes dar šiek tiek turim. Man atrodo, jų tiek ir užteks. Tai va, dabar pradžiai reikia sudėti rastus. O rastų... Oi, dar turim daug. Taip kad galim čia va įsidėti šitus. Ir ok. Ir šiaip čia jau net nedaug reikės. Čia 4. Sujungiam taip. Ir čia taip pat 4. Ui, šit, ką aš čia padariau. Nugriaunam. Ir čia taip pat 4, ne? Jo. Štai taip, ir dabar reik laiptų. Man atrodo laiptų, ne, laiptų reikės iš viso 16, man atrodo, jeigu gerai pasiskaičiavau aš čia ką tik. Nu, padedam čia ir čia. 4 čia, 4 čia, 4 ten, nu tai jo, bus 16. Tai man dar atliks jų, daug atliks, kitam kartui. Nu, nedaug, bet atliks, žodžiu, taip. Ok, dabar šičia tą patį reikia padaryti. Nu ir ten ir tada sudėsiu ant viršaus. Ir dabar reik pataikyti taip ir taip. Ir oh shit, man čia kažkaip pradeda biškį lag spaikint. Nežinau nuo ko. Gal aš injungi, ai nu aš injungi Cinema 4D, nu tiek to. Plus šitas traktorius mano kompa nervina, tai jis net pradeda neveikti čia kažkaip. Jo. Ok, dabar padarėm viską iki galo, dabar dar reikės galą, nu va šitą va, pusę galą. Ir tada jau tik tais stogas liks. Tai žinokit, maladės, nes jau mes tiek daug padarėm. Žinot ką? Aš gal padarysiu ši čia biškį kitaip. Jo. Šonuose čia bus padaryti tokie. Ir apačioj, iš apačiaus, nors nepala. Už šit palagino vėl. Gal taip ir palikt, kažin. Nors ne, reikia pažiūrėti kaip atrodytų, jeigu būtų va tai va sudėta. Pala, čia reikia tada dirto. Tun tun. Tun tun tun. Ir taip, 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 ir dar čia. Nu šiaip šitaip gražiau atrodo, taip kad. Workbenchai, duok čia man šitą. Aš dabar darysiu savo receptą. Aštuoni, ne, aštuoni neužteks, reikia dar kitoj pusėj. Šitiek manau jau galėtų užtekt. Plačia 5. Jo, užteks, dar vienas atliks laiptas. Jo, reikia man atrodo šitus geriau nuimti pirmiau, nes po to pamiršiu dar, tai bus čia man problemų. Dar vienas kastuvas sulūžo, jūs išprotėjot. Normaliai, normaliai. Kastuvų laužytojai. Ok, dabar šitą pasiekit tą patį, o kaip ten užsilipti, nors gal nereikia užsilipti, gal tiesiog užteks dirt. A? Dirt metodas yra the best. Ok. Taip, o čia da kopičia, ne kopičia, kaip aš vis maišau, kodėl aš ant tvorų sakau kopičia. Neįsivaizduoju. Gerai, čia sudedam viską. Dabar tiesiog nuvagėm dirtą iš čia. Aš girdžiu endermeną vėl. How the hell, ką jis vogė vėl? Einu žiūrėt aš, nes tu jis mano šitą namą pavoks. Nu ką jis pavogė? Gal mano gyvulius, pala. Reik ieškot, ką jis čia pavogė, nes jeigu jisai kažką rimto, tai blogai. Čia ne, čia ne. Aš girdėjau, kaip jisai buvo, nu... Dirt, ne. Nežinau, kažką jis pavogė, bet... Reik man atrodo, gali būti iš kažką jis redstone sistemų už tų pavogė. Čia viskas vietoj, viskas vietoj. Vanduo vietoj, viskas vietoj. Nu žodžiu. Tikėkimės, kad nieko nepavogė. Taip kad, ok. Kas dabar? Dabar reikia šitą galą pastatyti. Su galu galiu užtrukti, nors nelabai, bet vis tiek. Jo, reikia dar daugiau laiptų.
Man atrodo, šiandien epizodas bus baigtas, nes labai ilgai užtrukau, ui, ką aš darau. Kaip matot, jau ateina net naktis. Taip kad jo, reikės daryti cobblestone, nors bendriau aš namie turiu, taip kad jo, šį epizodą manau jau baigiu. Kitą epizodą vėl pratęsim statybą savo. Dabar pamiegu, pažiūriu į savo veidelį iš savo galvos vidaus. Aš žodžiu, mano tuščia vidurė galvas, smegenų neturiu, bet toks protingas. Nu, nežinau, šiaip net neprotingas, bet vis tiek sveiko proto, taip kad gal manau viso gero. Taip, tai ir pasakysiu, like, subscribe, live, what, live, gal geriau, jo, like, subscribe, komentuokit, nu ir mes susitiksim ant kito epizodo. Taip kad einu skandintis, davai!